Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, sporto baras jūsų ekranuose iš Olibet sporto baro ir grilio, kolega Ervinas šalia manęs, su kuriuo pradedami laidą, perbėgsim per svarbiausius įvykius sporto ir sporto įvykiai kirtosi vakar ir su NATO viršūnės susitikimu, ne? Jo, ne, norėjosi turbūt nueiti ir į Lukiškių aikštę, atiduot pagarbą Vladimirui Zelenskijui, bet teko traukti link Lietuvos futbolo federacijos stadionų, nes vis tiek, sakykime, yra tokių šiokių tokių nesklandumų, kai kada ten judant reikia pasiplanuoti savo laiką, jeigu pasiplanuojai, tai aš nematau problemų. Miesto transportas, sakyčiau, tapo nuostabiausia priemonė, vienas dalykas nemokama, kitas dalykas, kad tušios gatvės tai važiuoja super greitai, turbūt greičiau negu su automobiliu, kai kada pasiektum, kai reguliarė tokia Vilniui diena, tai labai labai esu tuo laimingas. Pylimo gatvė ten, kai šauni į tą pusę, kur tas vienpusis autobusu važiuoti, tai ne vilniečiai gal nežinos, bet tikrai wow, su tuo greituoju autobusu nuleki taip, kad atrodo, kad metro Vilniui beveik įkurta. Nu jo, man taip vienoje neseniai teko važiuoti, ten natūralus dalykas, mes vat kartais galim pasidžiaugti. Tai per kiek laiko pasiekė stadioną? Super greitai iš viso ten, nežinau, net negaliu tokio labai tikslaus laiko numatyti, nes buvo dar padaryta stotelė pavalgyti, dar kažką ten pasivaikščioti, bet labai labai pagarba Vilnius ir apskritai Lietuvos turbūt pareigūnams, sakyčiau, visi labai labai mandagiai, gražiai pasako, jeigu kažkokia ir turi, kaip sakyt, pastabą, tai tikrai jinai išreiškiama gražiu būdu, o ne kažkokiais tai ten, žinai, panikos ženklais ir taip toliau, tai labai labai kol kas viskas malonu, smagu ir svarbiausia, aišku, kad kaip sakant, tie visi politiniai reikalai gerai praeitų, susidėliotų, o jau mes čia porą dienelių tikrai, man atrodo, galim pakentėti, nors, kaip sakau, nelabai net matau dėl ko. Kai kur žinau, kad teko girdėti, kad kai kas ten ir valandą kokiuose kamščiuose pastovi, nu, bet tai būna ir rugsėjį atvažiuok į Vilnių, kai studentai visi grįžta. Tekė, viskas, tai tekė, koks nors gatvių remontas, dar kas nors. Taip, nu, tai normalus. Nu, aš tai sakiau, kad gerai būtų, kad senamiesčio taip ir netidarytų. Gal tarnybiniam transportui, gal dar pavežėjų paslaugom. Bet šiaip ten tada jokių problemų nebūtų dėl tų motociklų, kur burzga garsiai tarp siaurų senamiesčio gatvių važiuodami. Man kažkaip labai patiko ir tas senamiesis vakar užsipildė, nebebuvo tušę visiškai. Taip, aš su tavim, žinok, visiškai sutinku. Gal tik taip, aš pirmanį tai buvau išėjęs su šuniu pasivaikščiot, tai kas labiausiai iš karto tokie flashbackai į tuos COVID-o laikus, kai irgi gatvės visiškai tušios, bet kas man labiausiai kas patiko, tai kad nėra mašinų niekur priparkuotų automobilių, tai tada tą centrą, senamiestį, tu pamatai tokį tikrą, nes žinai, kai eini senų senamiešių, eini tos gatvelės ir stovi tos visos dabar jau mūsų nauji automobiliai, kai kurie kaip kosminiai laivai, žinai, jau ten tokio naujumo ir ten nesupranti kokie modeliai, tai tada viskas taip, nu, taip surrealistiškai kažkiek atrodo, o kai tu eini ir tos gatvės tušios, tai gali vat, pasigražėti, aš galvoju, vat, video kuriems kažkokių nuotraukų, kas norėjo pasidaryti, aišku, ne visur ten galėjai fotografuoti, ten turėjo tikrinti kai ką, bet taip toliau, bet aš galvoju, čia pasakiškas laikas buvo, galima buvo tikrai pasidaryti turinio, wow. Jo, gal žmonės nepagalvojo, tai vat, tikėkime, kad pagalvojo. Buvo vėluojančių į stadioną. Žino, kad vat, irgi šį kartą matyt, kai pasakė, kad reikia ateiti iš anksčiau, kad pasiplanuot. Tai aš, žinok, irgi ėjau per kai kurią jau vietą ten nuo stoties, jau ėjau pėsčiom ir taip toliau, tai mačiau, kad ten jau visur vietiniai bariukai aplink stadioną užimti, tikrai daug žmonių su kaip sakant, pasiruošę, žaliai baltai, apsirengę, viską, tai labai kažkaip man atrodo, kad sėkmingai visi ir gal kažkiek to pačioj pradžioj buvo to nuolatinio tokio lietuviško, kaip sakyt, tradicinio to ateimo į sportą šiek tiek galbūt ir per vėlai, bet kad kažkuo skirtusi nuo kitų rungtynių, tai nepasakyčiau ir man atrodo, kad net kaip tik aš į stadioną atėjau gal prieš kokią valandą, tai man atrodo, kad jau labai daug žmonių buvo palyginus, nes kartais kai ateini prieš kokią valandą ar prieš pusantros, kaip kartais mes vis tiek su akreditacijom ateinam ten, kad atsimti ir taip toliau, tai tikrai būna kartais tu vienišas ten vos nebūni, o dabar tai matysi jau tikrai, kad žmonės stoviniuoja, jau ten kažką perkasi, kažką bendrauja, tai tikrai sakyčiau, kad gal net ir pastumėjo tas kažkiek tai dar anksčiau ateiti, tai problemų nebuvo ir
pilnas stadionas užsipildė, beveik ten gal kelių kažkiek tų vietų trūko, bet aš sakyčiau, kad 95% tikrai stadionas buvo užpildytas, tai jokios tos negandos, kur ten kažkas galvojo, kad čia gal nepavyks palaikyti Vilniaus Žalgirio, tai tikrai taip nebuvo, viskas buvo gerai. O kur makedonai gyveno, nežinai? Man atrodo, kad jie paskui gavo prie oro uosto kažkur tai viešbutį, kuris nebuvo ten, turbūt netitiko dažniausiai, kaip, sakykime, ten vis tiek atvažiuoja tos sporto organizacijos ir panašiai, turbūt bent jau 4 žvaigždučių viešbučių ieško, man atrodo, ten buvo gal 3, kažkas tokio, bet turbūt, kad jiems problemų nesudarė didelių, visgi čia nereikia tau savaitę gyventi ir ten, nežinau, maistas svarbiausia, kad būtų turbūt sportininkams gerai paruoštas, o ta lova, tai žinai, ten ar ten 3 žvaigždučių viešbutį ar 4, dažniausiai labai panaši, svarbu, kad būtų švaru, tvarkingi ir viskas. Tai aš manau, kad jiems dar geriau prie oro uosto, tai tu iš karto gali stadionus visai šalia, į kažkur tai centrus ten nelendi, kur galėtum užstrigti. Tai man atrodo, kad šį kartą jiems dar pakankamai pasisekė tą klausimą. Aš žinau, Jungtinių valstijų senatoriui vienam buvo problema apsigyventi Vilniuje, bet lyg tai paskui kažkur gal, nežinau, prie Bideno lovą gal pristatė. Reikėjo jos priimti, būt man priėmė. Nu. Taip. Kažkaip pavyko, žodžiu, galų galę žmogą apie rungtynes. Pakalbėkim tada. 0-0, kaip ten viskas atrodė? Eiga. Šiaip sakyčiau, kad rungtynės 0-0 kažkiek gal ir dėsningos, nes tiek daug momentų, kad sakytum ten jau prie vienų vartų ar prie kitų buvo ten labai daug tokio karščio, tai tikrai nebuvo. Kažkiek galbūt ir jautėsi, kad pirmosios rungtynės, gal jautėsi, kad komandos viena kitos labai gerai nepažįsta, nes vis tiek ta pati Struga, Šiaurės Makedonijos komanda, šiek tiek ir pasikeitusi, žaidė dabar tik tai draugiškus mačius, nes jų sezonas pasibaigė, jie dar naujo nepradėjo, ne taip kaip pas mus, kur Žalgiris, na, iš esmės yra pikė turbūt savo, nes žaidžia vidury sezono tos atrankos mačius, tai aš sakyčiau, kad kažkiek galbūt buvo tokio apsiuostimo tokio pačioj pradžioj, bet Žalgiris buvo geresnė komanda, kažkiek gaila, kad nesugebėjo įmušti bent jau vieną įvarčio, kad bent jau kažkokį tai tą minimalų pranašumą susikurti, bet šiaip sakyčiau, kad bendrai kažkiek nuvylė vis tiek, kai tu namuose žaidi su komanda, prieš kurią tu esi pakankamai nemažas favoritas ir tu sužaidi lygiosiomis, tai tu turbūt turi sakyti, kad vis tiek tai yra varžovų sėkmė, nes jie grįžta į savo stadioną, grįžta į savo šalį, savo sąlygose žais ir reiškia, jiems reikia na, tiesiog namie laimėti arba sužaisti lygiosiomis ten pabaudinių laimėti ar panašiai, bet iš esmės Žalgiris turbūt, kad vis tiek planavo susikurtą tą bent vieno įvarčio pranašumą, o gal net ir daugiau, aš prieš rungtynes irgi galvojau, kad na, būtų gerai bent po... Kad vieno neužteks? Kad, na, vienas gal ir užtektų jau paskui, bet prieš rungtynes kažkaip galvojau, kad čia turėtumėm gal bent jau poros įvarčių persvarą laimėti, bet šiaip... Žalgiriečiai, šiaip sakyčiau, šiek tiek stringa. Yra dar tų tokių momentų, kad, ką mes kalbam, kad yra lygoje, matom, antra kol kas komanda nepirmaujanti, tai kad kol kas žaidimo nėra tokio, koks jisai buvo praeitis metais. Sakė, nustebino varžovai čia Būrinas. Kuo nustebino? Nežinau, manęs tai nenustebino, gal trenerį nustebino. Na, ten jis kalbėjo apie tai, kad ten tokia gynyba buvo daugiau naudojama vienas prieš vieną individualiai ir panašiai, bet nežinau, ar čia labai kažką gali nustepti, ką jis ten labai pamatė, aš tokio labai kažkokio išskirtinio, sakykim, kažko iš varžovų nepamačiau, kad jie ten kažkokį jau labai futbolo šedevrą taktiškai paruoštų, bet šiaip sakyčiau, gynyboje jo išleido 3 vidurio gynėjus, tai kažkiek tas galbūt trukdė žalgiriečiams, kurie žaidžia daugiau per vidurį, bet aš sakyčiau, čia yra labai natūralu, jeigu tu esi patyręs futbolo specialistas, koks yra Strugos treneris iš Albanijos, tu pasižiūri bent jau porą Žalgirio rungtynių, tu matai, kad Žalgiris kraštais beveik neatakuoja, nes neturi tokių labai draskančių, vienas prieš vieną labai gerai žaidžiančių kraštinių saugų. Na tai tu aišku, kad supranti, kad tau reikia sukoncentruoti tą savo gynybinius didžiausius tokius ginklus būtent aikštės viduryje, tai tu tą padarai, tu bandai suspausti viską, kuo daryti kompaktiškesnė gynybą, kuo mažiau leisti erdvių viduryje turėti. Na, tai tą ir bandė padaryti Šiaurės Makedonai ir man atrodo, kad jiems gan neblogai sekėsi, o žalgiriečiai. Ir toliau man kažkaip tas toksai Žalgirio žaidimas su 4 saugais, kurie visi yra iš esmės vidurio saugai ir nei vienas iš jų nėra toks labiau kraštinis, vat, kaip minėjau, draskantis kažkoks žaidėjas, kur apeitų viens prieš vieną ir įneštų tokios tada į varžovų gynybą kažkokių tai pasikeitimų truputį, kad jie turėtų persistumdyti, tai man tas kažkiek tai kliūna
Ir vat to kažkiek, aš sakyčiau, trūksta Žalgiriui šiemet. Ir ne tik dabar matėm tarptautiniam, bet ir vietiniam fronte kartais. Koks nors papildymas įmanomas? Tai dabar atvyko Livijontalis, jisai kaip ir kažkiek į tą pusę žaidėjo, sakykim, taip. Bet žaidėjas, kuris dar tik tai atvyko, tai gal labai daug ir negalim norėti, išėjo pakeitimo, dar ten 10 gal minučių dabar sužaidė. Tai kažko labai neįsiskyrė, bet per 10 minučių ir sunku. Šiaip atsimenom Livijontalį, kai jisai buvo prieš tai Vilniaus Žalgiryje, tai buvo tikrai vienas kertinių, vienas tokių svarbiausių žaidėjų komandoje, bet aišku, sugrįžimas po poro sezonų, jau būnant 34, tai vis tiek kartais tos sėkmės istorijos nebūtinai būna, kai tu grįžti į klubą, jau būdamas gerokai vyresnis, jau būdamas veteranas, tai nebūtinai tau viskas taip pat klostosi, kaip ta pirmąja banga, kaip sakant, tai o dabar greitai kažką iškart papildyti, galų galę registraciją prieš Štrugą jau baigta, tu jau nebegali registruoti naujų žaidėjų, nebent ateity. Ir sudėtinga, aš manau, kad dabar yra pakankamai sudėtingas laikotarpis kažką tokio gauti, nes daug žaidėjų, kurie pabaigė prieš tai sezonus, jie bus dabar neformai, nes jie turėjo kažkokias tai atostogas, tu jų taip greitai neįmesi į komandą, tai sudėtinga, manau, kad jau turės Žalgiris verstis bent jau kol kas tais resursais, kurios turi. Panevėžio, Marijampoliai dar laukia iššūkis varžovas iš Moldovos, ką apie tą mašą galima pasakyti? Jo, įdomiai vien tik tai, kad Panevėžį žaidžia Marijampolėje, ne? Atrodo, kad galėtų Šiauliuose, gal Vilniui, gal Kaune, bet Kaune žinom, kad Hegelmanas žais su irgi Šiaurės Makedonais, o jo, Panevėžys ketvirtadienį, beveik tuo metu, turbūt, kaip mes čia kalbam dabar prieš tai. Iš karto po mūsų laidos per Delfi TV. Tai žais rungtynės ir sunku kažką pasakyti labai, sakykim, tokio negatyvaus į Panevėžio pusę, nes Panevėžys atrodo fantastiškai kol kas. Šį sezoną žaidžia su tuo pačiu varžovu, kuriam pralaimėjo pernai. Ir, sakyčiau, tas pralaimėjimas buvo labai skaudus panevėžiečiams, nes ta tikrai komanda iš Moldovos nėra kažkuo labai įspūdinga. Ir, sakyčiau, ne iš kokios Makedonijos, o viso labai iš Moldovos. Jo, ir Makedonija nėra įspūdingai, bet sakykim, čia tikrai sutinku su tavim, kad čia dar žemesnio rango varžovas. Ir bet kokiu atveju, manau, čia panevėžiečiai turint omenyje jų šį sezoną, jų dabartinę formą, taip kaip žaidžia jų lyderiai, tokie kaip Ariagneris Smitas, ten Linas Klimavičius puikiai atrodo visą sezoną. Ir jeigu pernai žaidžiant prieš tą Moldovos klubą, tai panevėžiečiai buvo tokiam moraliniam šiek tiek pasėdime, jautėsi ten viduje tokia trintis, jau atrodė, kad jų kaip tik kreivė važiuoja žemyn, tai dabar atrodo, kad Panevėžys ateina į tas rungtynės būdamas aukščiausiai savo sportiniai formai, kokios tik tai gali būti. Pirmauja lygoje, praėjusiam turė įveikė 3-0 užtikrintai Kauno Žalgirį ir atrodo, kad na, tikrai geriau ir nesugalvosi, kada žaist. Jo vienintelis minusas turbūt, kad Marijampolėje, kad neturės kažkiek tai tų savo žiūrovų, nors aš manau, kad ten panevežėčiau kokiam nuvažiuoti kitos pačios Marijampolės vieną kartą štai per metus, kai reikia palaikyti savo komandą, tai tikrai nėra problema. Gal ateis ir iš Marijampolės gerbėjų, vis tiek myli futbolą, vis tiek lietuviškas futbolas, aš manau, kad visi palaiko, kaip ir, tarkim, nežinau, krepšinį, man irgi atrodo, kad kai Žalgirį žaidžia, tai na, visi palaiko Eurolygui Žalgirį, galbūt kažkiek ten užkietėjusių tokių daugiausiai fanų, mes ten esam kalbėję, ar ne, apie Paulių Ambrazevičių, kurie vis tiek už rytą labiau taip linki Žalgirį, tai nesėkmės, bet aš manau, kad futbole apskritai turbūt, kad nėra tokių labai didžiulių tų tokių priešų viens prieš kitą, tai aš manau, kad europiniai palaiko. Galų gale gali ir Sūduvos marškinėliais apsirengti vis tiek raudono ir Panevėžio apranga. Tai va, tai sueis. Tai aš manau, kad labai labai norėčiau tikėti, kad Panevėžys jau šį kartą tikrai žengs į tą kitą etapą ir labai būčiau nusivylęs, tiesą sakant, turbūt labiausiai iš visų, na, aišku, Žalgiris, jeigu nepraeitų, irgi būtų labai nuvilintis, bet sakyčiau, Panevėžiui, matant dabartinį visą tą kontekstą, tai man atrodo, kad būtų labai labai didelis smūgis, gal net ir kaip klubui, kaip ambicijoms, tada jau tu galvoji, tai kaip dar turėtų jie žaisti ir prieš kokį dar tada varžovą turėtų žaisti Europoje, jeigu šį kartą nepraeitų to etapą. Tai mačas iš karto po mūsų laidos, tik primenu Delfi TV žiūrovams, būtent per šią televiziją galėsite stebėti tą Panevėžio pirmąjį iššūkį šiais metais Europoje. Keliaukim dar prie kitų sporto šakų. Prie teniso Wimbledonas vyksta šiuo metu ir Džokovičius ten vis dar gyvas. Džokovičius jau ten paskaičiuota yra, kad tam pagrindiniam
Wimbledono korte nepralaimi daugiau nei 10 metų. Yra kažkas nenormalaus, kaip tokius skaičius pradedi galvoti, tai čia yra kažkas iš fantastikos. Dabar jau top 10 varžovą irgi 7 iš eilės yra nugalėjęs, tai žinom, nu vis tiek, okei, tu esi ten pirmas, antras, ten trečias. Ir tarkim, pirmas dešimtukas, aš skaityčiau, kad taip, jeigu tu esi dešimtukė, nu tu esi ten kažkur jau esi iš kosmoso tam lygyje, ar ne, kalbant apie tenisą, tai nugalėt 7 iš eilės tokius irgi yra kažkas nerealaus, toliau žygiuoja, aišku, buvo pakankamai sunkus prieš tai mačas ir prieš Burkačą iš Lenkijos, tikrai taip nelengvai įveikė, Lenkas buvo, kas įdomu, iki to mačo ir net pirmus tris netgi taip setus buvo ištisai laimėjęs visus savo padavimus. Kiek savo padavimų turėjo šiemet Wimbledone, tiek buvo laimėjęs. Tai pirmą kartą Džokovičius sugebėjo jį nubreikuot, tik tai vienintelis, tai kas daugiau kitas gali tai padaryti, jeigu ne serbas. Tai jis nubreikavo, pasiėmė, tokia sunkia tikrai pergalė, nes pirmi du setai, labai įdomus toks mačas buvo, pirmi du setai vyko vieną dieną, paskui ten perkeltas buvo į kitą dieną, tai pirmus du setus Džokovičius laimėjo tik tai po tiebreiko, labai sudėtingai, pirmajam setai atsiliko 3-6, berods, jeigu gerai dabar atsimenu, tai tikrai labai labai sudėtingas mačas ir pats Džokovičius sakė, kad na, labai sunku jam buvo ištraukti, paskui jau prieš Rubliovą buvo lengviau šiek tiek, jautėsi, kad vis tiek rusas patogesnis yra. Sakyčiau, varžovas Džokovičiui, nes neturi tokių galingų super padavimų ir tu, kai įsivėli į Džoko, jau su tuo įsivėli su juo į tą žaidimą, tai dažniausiai jau, kaip sakyt, jisai tave pergudraus, o ne tu jį. Tai dabar bus įdomus išbandymas Sineriui jaunuoliui prieš Džoko žaisti pusfinalyje, bet manau, kad čia, nežinau, Alkarazas, jeigu praeis, aišku, žaidžia jie vėliau, nežinom dar kol kas to pusfinalio rezultato, to ketvirtfinalio rezultato, galbūt, bet nežinau, man atrodo, ant žolės prieš Džokovičių, vat, jeigu kažkas ir galėjo laimėti, tai kažkas, kas turi super gerus tuos padavimus, gali atlikti labai daug keisų. Na, tai žiūrėsim, Sineris, aišku, irgi tą turi, aukštas žaidėjas, tai gal kažkiek, bet nežinau, aš žiūrėdamas į Džokovičių, tu atrodo kartais matai, kad jis dar net gal net nėra. Neįpusėjo karjeros dar. Gal ir tas, bet kad net nepačalendžia jo, žinai, kad atrodo, kad tu žiūri iki kiek jisai jungia pavarą tiek, kiek reikia truputį, kad geriau būtų ir vat atrodo, kiek dar varžovas galėtų būti pats geras, kad dar daugiau pakelt Džokovičių žaidimo lygį. Vat taip atrodo, tu žiūri jį, kad atrodo, jeigu jungs varžovas 5 pavarą, tai tada Džoko dar gali 6, jeigu tas 6, tai dar 7 ir taip toliau. Ir taip atrodo važiuotai, dar taip žiūrint dabar į Džokovičių žaidimą, tai netrodo, kad jis dar būtų tokį visiškai maksimumą atidavęs jau, žinai, kortę, kad jau ten, va, sakytum, va, jau čia sužaidė idealų mačą, atrodo, kad dar jo net nenupušina iki tiek. Lietuvos rinktinės kandidatų sąrašo paskelbimo laukiam, kaip filmuojam, tam skirsim šiek tiek dėmesio vėlesnėje laidos dalyje, bet dabar kalbant apie, jau žinom, kas nevažiuoja, apie tai, ko laukti iš rinktinės pasaulio čempionate, ar čia labai reikia liūdėti, ar nebūtinai? Nu kaip, aš tai turiu tą savo nuomonę iš tikrųjų, kad man tai atrodo šiek tiek keista, kai ten tiek daug tų sportininkų neatvažiuoja. Vienas dalykas yra traumas, suprantu, kitas dalykas ten įvairūs nuovargiai ar dar kažkas. Aš tada atsigrėžiu į futbolo pasaulį, pagalvoju apie kokį Luką Modričių, kuris ten 38 būdamas, nesvarbu, kur žaistų Kroatijos rinktinė, turbūt sakytų menulį, darom rungtynės, reikia sužaisti, tai sakytų gerai, skrendu turbūt. Tai kažkaip aš visą laiką man tokie žmonės imponuoja, tas pats Jonas Valančiūnas, ar ne taip senai čia lankėsi šalia tave, sėdėjo, gaila, neteko man paspausti ranką, nes tikrai va, tokia dvasia, man atrodo, ir turi būti pas žmogų, kuris supranta, kad Lietuva visgi jam turbūt kad daug davė, nes tu perėjai visą Lietuvos sporto mokyklą, ar ne, gavai, okei, ten sąlygos vienokios, kitokios, bet tave išugdė būtent ta sporto mokykla, ar ne, tau davė pradmenis, davė galimybę nueiti iki ten, kur tu atsidūrė, tai man atrodo, tas norėjimas savo šalį gražinti kažkokią tą skolą, ar tiesiog ją garsinti, gal negalim skolą vadinti, bet kad tiesiog ją garsinti savo tais pasiekimais, tai man atrodo, čia turėtų būti kiekvieno sportininko svajonė ir man kažkiek tai tie atsisakymai nepatinka, bet iš kitos pusės, jeigu mes esam krepšinio valstybė, kaip ar ne teigiam, tai reiškia, kad turim
ilgą sąrašą tų žaidėjų, tai jeigu kažkas atsisako, tai reiškia, yra gera proga kitam galbūt sužibėti, tai aš galbūt kartais iš vis žiūriu į tai, kaip iš tokios sportinės, pragmatiškos pusės, kad kartais gal treneris ir turi rinktis nebūtinai 12 geriausių žaidėjų pagal overall, žinai, kur tu ten sudedi į komandą pagal kompiuterinį žaidimą, bet pagal turi rinktis 12 žaidėjų, kurie labiausiai tinka jam kaip treneriui, kuris jisai įsivaizduoja, gal tarkim, aš ten matau, kad Eurolygoje ten vienas kažkoks krepšininkas, wow, jisai labai gerai žaidžia, bet pas mane gal jisai nesužais. Ir gal tada man reikia toj pozicijoj tokio ir tokio žaidėjo, tai gal kartais čia gali būti netgi ir geriau treneriui nuo pečių nukris, kad kažko gal jam ir nereikia iš tų žaidėjų, kurie nebūtinai, kaip sakyt, sužaidžia. Nu, yra kita pusė, gal kartais prisibijoma rizikuoti savo vardu, kad taip. Nereikėtų prisimti tos milžiniškos atsakomybės, kai labai geras žaidėjo. Tai gal dabar mažesnė atsakomybė treneriui sakys, dabar tai iš vis tokia situacija, taip, kur gali turbūt tik tai viršyti lūkesčius. No. Šiaip galvoju, kad Deividas Sirvydis gali visai būti naudingas ir būti rinktiniai. Šiais metais man patiko šiaip labiausia Brazdeikio istorija, kai jisai pasakė po rungtynių su Žalgiriu kažkurių žaistų, kad nežino, ar čia važiuos rinktinė, nes be perstojo žaidė ilgą laiką, bet tada taip kažkaip jam paaiškino kažkas, kad reikia važiuoti rinktinė. Ir jis... O. Kažkokie čia. Bandė ir mums kažkas paaiškino. Kažkas bandė kažką paaiškinti. Tai žmogui sakė, kažkas paaiškino, kad reikia važiuoti rinktinė ir suprato, kad reikia. Žodžiu, jeigu reikia, tai reikia. Ne, jeigu reikia, tai reikia. Tada... Teisingai, geras požiūris. Taip. Ir tada tas jau nuovargis tapo visiškai kontroliuojamu faktorium. Jo, aš jau pagalvojau, mamą Sirvydį, reiktų gal mums pasikviesti laidą. Online dabar pagalau. Taip, kažkada aš kviečiau, tai dienos nesutapo laisvos. Tai padėrinsim, su filmu, filmavom. Jo, bet jis Vilniuje vis dar yra, mano žiniomis. Tai... Mieta, mačiau ten tuos trajekėlius savo keurai. Tai gerai, tai vieną nustoguok. Ir sakyk, einam, pasiaiškinsim už kampo. Gerai, grįšim netrukus į sporto barą. Ateity tikėkimės visų Sirvydžių. Grįšim, likit mus įsijungę. Grįžtam į sporto barą, Lietuvos rinktinių netgi sąrašus jau turim šiandien ir apie tai, apskritai apie šitą krepšinio vasarą kalbamės su Lietuvos krepšinio federacijos generaliniu sekretoriumi Mindaugu Balčiūnu. Mindaugai, sveiki gyvi. Labą dieną. Pradėkim nuo tų sąrašų, buvo visokių lūkesčių, dabar turim tos sąrašus tokius, kokie jie yra. Kokius jums įspūdį keliate tie kandidatai, kuriuos mes turime? Iš tiesų, šiemet ieškojom balanso tarp meistriškumo ir motivacijos. Ir sakyčiau, kad galutinis rezultatas iš tiesų labai sėkmingas, dėl to, kad aišku, sąrašas platus, daug žaidėjų įrašyta, yra tam tikrų ir netekčių, taip pavadinkim, bet sakyčiau, su gana objektyviom priežastim. Bet aišku, jeigu taip kalbėti apie tuos, kurie pasiryžę ir pilni noro atvažiuoti ir atstovauti Lietuvai, tai sakyčiau, ir talento, ir motivacijos, ir gebėjimų pilnai užtenka kovot dėl aukščiausių apdovanojimų ir, sakyčiau, puikus derinys patirties ir jaunystės ir aplamai, vat šiandien pristatinėjant sąrašą dar kalbėjom su pirmo etapo krepšininkais, tai reiškia jaunimu, Sirvydžiu ir kitais, tai tikrai labai džiugina tas jaunatviškas maksimalizmas, taip pasakyčiau, ir esu tikras, kad galbūt vieną ar kitą pavardę, na, ženkliai garsesnė negu jie, tai kompensuos tas noras, sakykim, pakliūti visų pirma rinktinį, įrodyti ir susirasti ir kontraktą, įrodyti galbūt kažkam, kad buvo per anksti rašyti, sakyti, taip, kad balansas tarp meistriškumo ir motivacijos, sakyčiau, surastas puikus.
Ir dabar tiesiog gana ilgas pasirengimo kelias, jau pradėjo treniruotis šiandien, na, pirmą tapo krepšininkai, bet viso bus 10 žaidžiamo rungtynių, taip kad visos sąlygos, sakyčiau, sudarytos tam, kad komanda susilipdytų, rastų savo žaidimo braižą ir nuvažiuotų į čempionatą pilnai pasiruošę. Deivido Sirvydžio pavardę ir jūs paminėjote rezervinės rinktinės sąraše, kol kas buvo svarstančių, kad galbūt galėtų būti iš karto tarp pagrindinių. Kodėl toks sprendimas iš to, kas jums žinoma? Žinot, aplamai mes matom tendenciją, kad krepšininkai, na, kartais pasirenka, sakykim, alternatyvas už Atlanto, kurios tikrai nėra kokybiškai geresnis treniruočių, sakykim, proceso prasme. Suprantu, kad galbūt vieni važiuoja iš tiesų į stiprias programas, į stiprias organizacijas, bet kiti kartais, na, tiesiog kažkur tai nuklysta, aš taip įvardinčiau. Tai mūsų toks labai didelis noras yra padaryti aplamai tradicinį tą tokį pirmą etapą, artimiausio rezervo surinkimą ir suteikimą jiems galimybių įrodyti čia vietoj, kad jie iš tiesų verti vilkėti Lietuvos rinktinės marškinėlius, po to turėtų, aišku, galimybę netgi 2-3 žaidėjai iš to jau, sakykim, pradinio etapo pereiti į pagrindinį ir tas suteiktų, sakyčiau, na, tokį ilgalaikį planavimą, vienas dalykas žaidėjų iš anksto vasaros, kitas dalykas, mes patys juos galėtume matyti ir pajausti čia vietoj, dėl to, kad kartais, žinot, ypatingai nuvykimas į Ameriką, visa komunikacija, marketingas žaidėjų ir panašiai, kartais pralenkia meistriškumą, taip pasakysiu. Tai kad tikrą lūkestį nusistatyti ir pajausti ir norim išplėsti netgi dar daugiau negu šiemet startavo, sakykim, tiem žaidėjams sudaryti treniruočių stovyklą, kur vienas dalykas, aišku, ir kontaktą su jais palaikyti ir žinot jų problemas, žinot jų sveikatos būklę, žinot jų planus ir visą kitą, taip kad stiprinti ryšį. Deividas Sirvydis labai, sakyčiau, sveikai tai pažiūrėjo, teisingai galbūt jis galėtų pretenduoti ir į pagrindinę, bet pagrindiniai iš kart tiek pasireikšti ypatingai žaidimo prasme, oficialių rungtynių prasme negalėtų, na, oficialių arba kontrolinių, galim taip sakyti. Tai čia bus 3 rungtynės su Jordanijos rinktinė, kuri pasaulio čempionato dalyvė, sakyčiau, puiki proga parodyti savo gebėjimus, įrodyti savo vertę ir pereiti sekantį etapą. O šiaip net ir šiandien, kalbant su treneriu Kaziu Maksvyčiu, matot, buvo įvairių variantų. Netgi ir šiandien tam tikros naujienos pasiekė, kad, pavyzdžiui, Sajus gavo mikrotraumą ir jisai vėlos ir iš karto pasirodė, kad net keli, sakykime, jo pozicijos žaidėjai iš tos jau vadinamos, kaip sako, rezervinės rinktinės, iš karto gavo realų šansą pasijungti į pagrindinę. Tai taip, kad, sakyčiau, ta sinergija yra labai prasminga ir teisinga, ir sportinė, ir kitom prasmėm. Kalbant apie tą nusiteikimą, kalbėt apie meistriškumo nusiteikimo derinį, ar matot čia kažkokią grėsminga tendencija ir problema, ar į tai reikia žiūrėti kažkaip metai? Nemanau. Iš tikrųjų, tai žaidėjai, kurie galbūt nusprendė šią vasarą skirti kitiem dalykam, pakankamai turi objektyvės priežastis. Ir mes negalim teisti, jeigu krepšininkas, sakykim, na, pasirenka praleisti su šeima po sudėtingo sezono, ypatingai jeigu laukiamas šeimos pagausėjimas, sakykime, jeigu yra sveikatos tam tikros problemos ir panašiai, tai tikrai nėra kažkoks masinis reiškinys, jokiais būdais. Ir iš tiesų noriu pasidžiaugti ir Igno sprendimu, kuris, aišku, gal buvo priimtas jau
kaip pasakyti, paskutiniam dienom, gal taip, galima įvardinti galutinis sprendimas, bet reikia jį ir suprasti, realiai be pertraukos 12 mėnesių proceso ir iškart po sezono bandymai, sakykime, bei komandų įvairiuose organizacijose, kaip workoutus tos vadinimu. Tai tiesiog su Ignu šnekėjom prieš jam išvykstant ir sakėm, kad tikrai visų pirma jam ko reikia, tai reikia polsio, jis palsėjo ir labai tvirtai, tiesiog prieš kelias dienas paskambino ir sako, aš priimiau sprendimą žaisti. Tai matot, tai rodo, kad netgi ir nuovargio fone krepšininkai labai vertina galimybę žaisti už Lietuvą ir aš tikrai nematau kažkokių tai ženklių pokyčių bendrai prasme, šnekant apie požiūrį į rinktinę. O tai, kad aišku yra šiaip pasikeitė laikai klubinio krepšinio, iš esmės padidėjęs rungtynių skaičius, intensyvumas ir kiti dalykai. Ir mūsų galbūt ir vienas iš tikslų yra tą krepšininkų diapazoną pavardžių prasme išplėsti kiek įmanoma daugiau ir visą laiką juos, jeigu ir objektyvių priežasčių, kas netvažiuoti, rotuoti ir sakyčiau, kad tų meistriškumų skirtumų tokių didelių tarp jų nėra. Tai viena ir kita pavardė gali keisti vieni kitus ir jeigu tik yra motivacija, tai pati rinktinės kokybė žaidimų prasme nenukenčia. Na, aišku, Domantas Sabonis, dominuojantis žaidėjas rinktiniai, sakyčiau, turėjo net tris objektyvias priežastis šią vasarą praleisti ir buvo bendrauta su juo ir visiškai tą suprantam, pažadėjo kitais metais prisijungti ir sakyčiau, kad tos priemonės, ypatingai kurias naujas įdėgiam, dar tik stiprins tą norą ir ryšį atsuvauti Lietuvai. O Ignas, beje, jisai pats apsigalvojo, reikėjo čia papildomo įtikinėjimo ar tiesiog pailsėti? Nereikėjo tiesiog reikėjo laiko. Įtikinėjimas čia turbūt nieko per daug ir nepakeistų. Įkalbinėjimas žaidėjo žaisti už rinktinę, manau, nėra teisingas turbūt kelias. Žaidėjas pats to turi norėti ir mes turim sudaryti tam sąlygas. Tai su Ignu, aišku, mes suprantam Igno vaidmenį, Igno rolę rinktinę, ypatingai dabar jis pradeda, sakyčiau, savo geriausią karjeros etapą, kada jau yra fiziologinė ir psichologinė brandoje, jis adaptavosi, sakyčiau, per tuos metus prie europinio krepšinio, prie Europos krepšinio kultūros, lietuviško, sakykime, tokio žaidimo stiliaus, tai jo efektyvumas tik tai kils. Ir manau, kad puikus sprendimas net ir galvojant apie sekančią karjeros stotelę, tikiuos, kad tai bus Žalgiris, bet, sakyčiau, čempionatas, tai yra puikiai galimybė jam įrodyti, kad jis vertas ir NBA. O jo rolė šioje komandė bus labai ryški. Tai tie argumentai, manau, buvo suprantami iš abiejų pusių. Rokas Jokubaitis tą turbūt irgi sąmoningai suprato, kad čia geriau negu vasaros lygų įsibandyti. Tai, o tą ir norim alternatyvą pasiūlyti mūsų krepšininkam, kad nereikėtų lakstyti už Atlanto, kur ir laiko, ir aklimatizacijos, ir kiti iššūkiai yra, ir plus, sakyčiau, nėra geresnės platformos bet kuriam Lietuvos krepšininkui save parodyti nei rinktinė. Tai čia yra vienareikšmiška ir aibė pavyzdžių buvo ir nesenai visai pastaraisiais metais, kada žaidėjai gerai sužaidė, iš kart gauna kontraktus, tai taip, kad tą dalyką vis labiau akcentuosim ir tikiu, kad jis dar geriau veiks. Gerai, padarykim trumpą pauzę, pakalbėsim dar ir apie kitas rinktinės apskritai šitą krepšinio vasarą, likit su Sporto Baru. Tęsime Sporto Baro laidą čia apie tiek vyrų krepšinio rinktinės vasarą, tiek kitų krepšinio rinktinių vasarą. Kalbame su Lietuvos krepšinio federacijos generaliniu sekretoriumi Mindaugu Balčiūnu. Mindaugai, kalbėjomės apie vyrų rinktinę, mūsų 20-mečiai. Dar vat, dabar, kai kalbamės, užsitikrino vietą ketvirtfinalyje, kai mūsų pokalbis pasirodys eteryje, bus
besibaigiantis tas ketvirtfinalis, kiek laukiat ir tikitės iš šitos rinktinės? Na, su vaikinų rinktinėm, aišku, lūkesčiai yra vis laik patys aukščiausi. Ir visi žinom, šį kartą iš esmės turėjo jau pernai parvažiuoti su medaliais. Daug krepšininkų šioje rinktinėje yra metais jaunesni už visus, sakykim, savo bendramžius. Ir tai, kad jie talentingi, čia visiems puikiai žino. Kas labai svarbu šiemet, jie nuvažiavo, kaip sakyčiau, labai stiprus kolektyvas, komandinė prasme, susižaidė, laimėjo nacionalinį krepšinį lygą, taip kad ambicijos iš jų pačių yra pačios aukščiausios. Tikrai tikiu, kad įveiksim ketvirtfinalio barjerą Belgiją ir potencialas šios komandos yra auksas. Tai matysim, aišku, sportas yra sportas, prancūzai labai stiprus, tikiuos, kad Belgiją veiksim ir po to tikiuos, kad sekantis nebus prancūzai, sakykim, na, matysim. Bet, žinot, problemų bendraja prasme mes nei slepiam, nei netgi pats įvardinam. Ir problemos yra merginų krepšinis. Tai čia yra mūsų, sakykim, iš vienos pusės ir skaudulys, iš kitos mes matom, kaip tai spręsti ir sakyčiau, visa eilė sprendimų ir priemonių, kurie yra dabar įgyvendinami, tikrai duos rezultatą. Tai reiškia, yra bendraja prasme visą laik problema surinkti žaidėjas trim komandom, trim rinktinėm. 16-mečių, 18-mečių, 20-mečių, šiemet mes turim 4 komandas, tai taip, kad kiekybinė prasme yra didžiulis iššūkis ir aišku, labai gaila, kad 18-metės iškrito į B divizioną, bet tai buvo, sakyčiau, beveik ir tendencinga dėl to, kad pernai iš esmės šį kartą 16 metų čempionatė lygiai taip pat pasirodė nesėkmingai ir faktiškai jos eis dabar per visus amžiaus tarpsnius. Tai ką mes darom, tai yra keli tokie keliai, ką sprendžiam, tai reiškia, bandom ieškoti talentų šios amžiaus grupės mūsų išeivijoje ir jau yra pirmoji, sakykim, žaidėja, kuriai suteiktas lietuviškas pasas, jie, sakyčiau, artimiausių metų įsilės į rinktinės, dar apie 6-7 merginos eina procesą visą suteikimą, tai jos tikrai papildys ir sakykime, iš esmės pakels meistriškumą, tada turime atidarę keletą krepšinio centrų, kur taip pat vietinius talentus vežam, kad treniruočių procesas būtų ženkliai geresnis. Na ir aišku, plečiam moterų lygą, stiprinam procesą ir panašiai. Tai šitos priemonės iš tikrųjų turėtų duoti rezultatą ir tiesiog ir mums patiem ir visiems reikia šiek tiek kantrybės. O su vaikinų krepšiniu iš principo yra viskas neblogai. Po pernai sėkmingos vasaros sugrįžom į pasaulio 5-tuką reitingų prasme ir tikiu, kad šiemet gal išlaikysim, o gal net ir aukščiau kilsim. Tai jaunimo krepšinis vaikinų, sakyčiau, labai, labai stipriai stovi, merginų žinom, ką daryt, kad jisai. Nors, aišku, tragedijos jokios nėra, jeigu taip žiūrėti, Jocytės karta padarė stebuklą per kelis metus Lietuvos merginų krepšinio reitingą pakėlė iki 8 pasaulyje ir dabar mes jau faktiškai 5 metų ciklą žinom, kas vyks su tą rinktinę, kaip davest ją iki elitinio moterų krepšinio lygio, kalbant apie 28 metų olimpiadą. Tai sakyčiau, kad viskas neblogai. Čia kalba apie pačią Jocytę, kaip apie tos kartos sėkmės priežastį, ar apie visą kartą ir visą rinktinę? Visą kartą. Žinokit, jūs tai yra, aišku, išskirtinis talentas, bet jeigu žiūrėti, yra ir Augustinaitė, ir dar visa Sirtautaitė, dar visa eilė krepšininkų. Ir taip, jeigu taip retrospektyviai pasižiūrim, kas maždaug kokį 10-12 metų Lietuvoje užauga labai talentingą kartą. Bet nesakau, kad jos kažkaip tai kitai buvo treniruotos, ar tiesiog, nu, tiesiog
Tokia jau 2008 metais buvo Rinkevičiūtės karta ir Pikčiūtė ir visos kitos, kas šiuo metu jau, sakyčiau, net baiginėja karjeras. Tai dabar mes turim Jocytės kartą. Bet aišku, kad reikia visom priemonėm ieško dažnesnių tokių talentų atsiradimų ir, kaip sakiau, sistemiškai daromi sprendimai, kurie tikrai duos rezultatų. Jūs paminėjot, kad išėvijoje ieško talentų. Lietuva dar yra viena iš nedaugelio šalių, matyčiau, kur naturalizacija lieka tabu, arba bent jau tai nėra daroma. Kaip manot, kodėl? Kokia asmeninė jūsų pozicija? Na, žinot, matyt, kad lietuviškas tas krepšinio identitetas yra grįstas tokiu vietiniu, nacionaliniu pasididžiavimu savų krepšininkų, prisiminkim, Žalgiris, vienintelė komanda Sovietų Sąjungoje, kada neturėjo nei vieno legionieriaus ir pirmavo. Ta krepšinio kultūra, kurią turim, pilnai įsiverčia ir be naturalizacijų. Žaidėjos, apie kurias aš šneku, jos nėra naturalizuotos. Jis yra išeivijos, sakykime, mūsų šeimų, kartais galbūt ne pirmos kartos jau, bet kokiu atveju turintis tiesioginį ryšį su Lietuva. Tos krepšininkės, jos, sakykime, visų pirma, reikia pagrįst, norint suteikti pilietybę, labai stiprų, kaip čia, genealoginį ryšį. Tai tikrai nėra naturalizacija ta tradicinė, kada paimamas aplamai niekada toj šaly gal kartais ir nebuvęs krepšininkas. Tai šioje vietoje faktiškai nei vienos nėra merginos, kuri būtų atstovavus kitom rinktinėm. Jos yra kviečiamos, vat kaip ir Saulė, kuriai iš Italijos, sakykime, federacijos buvo labai didelis dėmesys jai. Tai džiaugiuos, kad suspėjom, suteikėm jai pilietybę ir dabar jie atstovaus Lietuvai. Bet tai nėra naturalizacija, jokiais būdais. Tai tiesiog gražinimas pilietybės tos, kurios jį nusipelnė. Sugrįžimas į tėvą. Sugrįžimas į Lietuvą. Kokia turi būti, rezumuojant mūsų pokalbį, šita Lietuvos krepšinio vasara, kad sakytumėt, kad jinai buvo sėkminga? Aišku, kad visi tikės sėkmingo vyrų krepšinio rinktinės pasirodymo. Pernai, sakyčiau, kokybė buvo tikrai nebloga, sėkmės pritrūko. Būtų nuostabu, būtų fantastika, jeigu mes iškovotume kelialapį į olimpiadą kitų metų. Ir 5-5 ir 3-3 rinktinės, sakyčiau, kad tikrai pajėgios tą padaryti, ypatingai vyrų, vaikinų, sakykime, 3-3 merginų rinktinė, aplamai 3-3, sakyčiau, taip stipriai papildo tą kokybę lietuviško krepšinio, kad labai džiugu matyti tą progresą. Ir svajonė būtų minimum dvi rinktinės turėtų olimpiadoje, galbūt net ir tris, teoriškai tai tikrai įmanoma. Tai to ir palinkėčiau. O jaunimas yra, žinot, smagi kiekviena jaunimo pergalė, kiekvienas medalis. Manau, kad realistiškai galima tikėtis dviejų, galbūt net trijų medalių šią vasarą. Bet mums svarbiausia jaunimo progresas. Medaliai gerai, bet svarbu, kad jie tobulėtų ir vis tiek galutinis Lietuvos krepšinio įvertinimas yra suaugusių rinktinės. Tai suaugusių rinktinės sėkmė yra visa mūsų sėkmė. Tai tikrai labai tikimės, kad pasaulio čempionatas bus sėkmingas ir visi galėsim galų galę pajausti tą pergalės skonį jau galutiniam etape, kada visa tauta susivienyje sirgdama kovą medalių ar bent jau patekimą olimpiadą. Taip, kad labai tikiu, kad tai bus. Gerai, labai ačiū už pokalbį. Kągi tiek sporto barai, iš Olivet sporto baro ir grilio, mes keliaujame į Marijampolę, kur Panevėžys atidaro savo europinį sezoną su varžovais iš Moldovos. Likit su Delfi TV. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.